Iš Kauno Žalgirio arenos ir Norfos studijos mes keliamės į Klaipėdos Švyturio areną, bet seif Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kur susitinka Klaipėdos Neptūnas ir Jonavos Sybet. Demonstruoja labai gerą formą ir gerus skaičius, jų skaičius po 20 balų renka, Vailį po daugiau negu 20, o čia Edvinas Šeškus. Kelyje. Malmonis turi čia ūgio pranašumą, drąsiai ir užtikrinti, atakuoja krepšį. Kauskis pašokdino Latviją, iki galo du taškai nuo lentos. Perėmė priežiūrą. Ulskis visgi sugavo kamuolį ir čia pelno du taškus iš pokrepšio. Maxwell'as čia turėjo priimti kamuolį, bet atiduodo. Ojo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 j
Lieka su kamuoliu svečiai. Gareto jau priverstinis metimas, pataiko Jeffas Garetas. Vičkausis po užtvaros atakuoja krepšį iš toli ir atakuoja taikliai. Jogėla pats atlieka reidą. Nebijo kontakto, matas Jogėla. Vičkauskis stojo, atakuoja iš vidutinės distancijos ir tą daro tik. Gailius, Janavičius, Leikys, mindomas tritaškio liniją. Ne, penkis atliko Janavičius. Wow, bus ir vėl turbūt 10 ir daugiau. O, labai realu, tikėtina. Gailius. Oi! Atsidaro. Gailius šiose rungtynėse. Virginijus Sirvydis dviejų paprašė. Oi, o čia ir prašom ir ačiū vienui. Lieka Janavičius, Vailė teina į pagalbą. Ir tą pagalbą duodavai su blokas. Janavičius dar kartą iki galo, 2 taškai ir plus 10. Gailius į kampą Malmanius, šis dar kartą iš toli ir dar kartą taiklį. Gailius ir Malmanis, du Neptūno krepšininkai, kurie šiandien yra pataikę tritaškių. Čia irgi geras pastebėjimas. Baudos aikštelėje. Šulskis reikėjo atakuoti nuo lentos. Vytas Šulskis. Banguojantis ketvirtis. Kaip Klaipėda ir priklauso, jo gėlą, yeah! Labai realu. Maksvelas lietė kamulį, bet Vailiai spėja užbaigti ataką. Geriausius visų laikų lygos krepšininkus. O, Vailiai! Vailiai, iškištas kamulį, Vičkauskis. Atrodė, neturi opcijų. Jogėla susikūrė erdvės metimų ir jį pataiko Matas Jogėla. Čia jau joks stebuklas komandos neišgelbėtų, Watsonas net apie metimą jau negalvoja. Spaudžia rankas, komandų treneriai triumfuoja, Klaipėdos Neptūnas.